To, co nam się bardzo spodobało tutaj na festiwalu, to to, że jest w lesie, że jest dużo drzew, dużo zieleni. Bardzo nam się podoba też taka radość tutejszych tańców. Są one inne niż w Polsce. W Polsce bardziej są znane tańce wirowe, trochę szalone, trochę transowe. Tutaj więcej tańców jest na Litwie tańczonych takich układowych. Žinoma, apibrėžtis tradicinio šokio nėra klasikinė. Tai yra iš principo naujadaras, kuriam dar reikia kurį laiką gyventi, kad įsitvirtinti ir kad mes suvoktume, ką mes vadinam tradiciniu šokiu. Kol kas tai pirmas užuomazgos, negalėčiau sakyti, kad pirmas, tiesiog dar užuomazgos bandymas atsakyti pačiam savo daugiau. Kažkokią agresyvę, bet nusaikę raidą ir tai yra tampa tradicija. Sakykim, vestuvių tradicijos, tai yra raidos procesas, jinai kinta, jinai dėliojasi, bet yra tam tikri rudimentiniai dalykai, kurie apsprendžia. Tas pats ir su šokiu. Mes turim daug skirtingų kultūros sluoksnių. Įsivaizduokit, 19 amžiaus sluoksnis, 20 pradžia, nepriklausomos Lietuvos nauji šokiai, kurie specialiai buvo kuriami, pokari atėję nauji šokiai, iš plokštelių muzika, radijas, kurie veikia muzikantų ir klausytojų ir tos pačios bendruomenės klausytojų. Ir raida ėjo. Kalbėti, kas yra tradicinis šokis, tai tą šokį, kurį šoko mano tėvai, seneliai ir taip toliau. Popsynės, šitas žaidimas, aš jo laukiu visus metus. Jisai tiesiog tobulas. Ir šitą žodį aš retai sakau. Pakankamai retai. Rodyti tai, ką išmokstam per workshopą, kuris vadinasi šokis ir judesys. Tarsi jausti savo partnerį, nesvarbu, ar tu jį matai, ar jo nematai. Kaip nusprendžiau dalyvauti apskritai, tai aš taip pagalvojau, reikia Augustų iššūkį. Buvo tikrai labai linksma. Aš džiaugiuosi, kad nepametėm viens kito ir viskas buvo gerai. Laiko išbandymas kultūrai yra tradicija, bet šiuolaikinė kultūra yra super mozaikiška, praktiškai aš pasakyčiau individualizuota. Ir dėl to mes galim kalbėti tik apie grupių tradicijas, apie socialinių grupių tradicijas. Va ta grupė, kur šiandien atvažiavo čia, tai yra tam tikra socialinė grupė pagal interesą. Ir jie turi labai skirtingas priežastis, bet turi vieną interesą būti. Vienas gal tradicijos vedamas, kitas gal patinka gamta, trečias gal patinka draugas, kuriam patinka šokis, ketvirtas ir taip toliau. Bet jie dalyvauja tam kultūrinėme veiksme, kuris čia vyksta. Ir sakyti, kad tai tradicija, dar anksti, bet tai kažkokios tradicijos tąsa.